Mįslingas nedidelio lėktuvo iš Lietuvos skrydis per šešias šalis orlaivis nutupė Bulgarijoje. Įgula iki atvykstant policijai pasišalino. Lėktuvas buvo lydimas ir naikintuvų, skrido be skrydžio plano ir išjungtų ryšių. Neaišku, nei iš kur Lietuvoje jis pakilo, nei kas juos skrido. Tyrimą atlieka Lietuvos ir Bulgarijos tarnybos. Verslas prašo, ekonomikos ministerija sutinka, kad lengvatinis pridėtinės vertės mokestis viešbučiams ir restoranams renginiams būtų paliktas. Dalis sektorių džiaugiasi, kad turėdami lengvatas galėjo mažiau kelti kainas. Valdančiųjų ir opozicijos konfliktas neblėsta. Vakar palikusi posėdžių salę, opozicija boikotuoja ir komitetus, komisijas. Seimo pirmininkė kuria dialogo grupę konfliktui spręsti. Tikrai manau, kad laikas yra jau grįžti į Seimo posėdžių salę. Londonas ir Kyjivas ieško sprendimų, kaip užtikrinti, kad britai ir marokietis kovoja Ukrainoje ir Rusijoje nuteisti mirties bausmę būtų paleisti. Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, dabar panorama. Paaiškėjo, kad į Bulgariją be skrydžio plano skridęs Lietuvoje registruotas lėktuvas dar prieš kelias dienas priklausė garsiam pilotui Broniui Zaronskiui. Pilotas praėjusią savaitę jį pardavė užsienio bendrovei. Zaronskis teigė nežinantis, kas įsigijo lėktuvą, nes jam tai nebuvo svarbu. Lėktuvą lydėjo ir naikintuvai, o šiam nutupus Bulgarijoje policija įgulos nerado. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas kitą savaitę žada situaciją vertinti. Bulgarijos policijos pareigūnai šį Lietuvoje registruotą lėktuvą aptiko jau tuščią. Policija ėmėsi paieškų, tačiau galbūt 4-5 skridusių asmenų pėdos jau buvo ataušusios. Sujudimas kilo dėl to, kad lėktuvas be skrydžio plano su išimtomis ryšio priemonėmis perskrido ne vieną rytų Europos šalį, nereagavo net į pakeltų dangun naikintuvų raginimus. Aptikus lėktuvą, jo stiklas buvo uždengtas specialiu uždangalu. Variklis dar buvo šiltas. Lėktuvas pakilo iš Lietuvos, perskrido per Lenkiją, nusileido trumpam Slovakijoje, kelionę tęsė per Vengriją ir galiausiai nusileido čia. Kokie buvo tikslai, kas nutiko, labai tikimės rasti atsakymus į šiuos klausimus. Nedidelis lėktuvas registruotas Lietuvoje. Dar prieš kelias dienas jis priklausė aviatoriui Broniui Zaronskiui, tačiau šis teigė lėktuvą pardavęs ir nepasidomėjęs, kas naujieji savininkai. Aš pardaviau ir tiek žinių ir atsisveikinau su juo, nes jis daug metų pardavinėjo, man čia buvo tokie, kurie dėti nebuvo, tai džiugiuos, kad pasimė. Aš jau nežinau, aš neklausiu vardu, mane labai svarbu buvo. Aš suforminau pardavimą, ten pavardžių nėra parašyta, organizacija parašas padėjo. Oro navigacijos vadovas sako, kad nereguliuojamoje žemesnėje erdvėje toks orlaivis skristi galėjo ir be skrydžio plano. Jis nepakilo iš reguliuojamų valdomų oro uostų, tai yra 4 oro uostų. Hipotetiškai galėjo būti galimybė, kad jis pakilo iš kažkokio tai aeroklubo oro uosto, Kyviškių, Paluknio ar kažko tokio. Bet to mes nežinom. Nėra normalu, kai Lietuvos institucijos atsakingos už mūsų oro erdvės kontrolę negali atsakyti klausimą, iš kur pakilo, kodėl pakilo, kas pakilo. Šiai erdvė įvairiom provokacijom, tai yra erdvė įvairioms šnipinėjimo galimybėms ir visi kiti dalykai. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas ieškoti atsakymų žada kitą savaitę. Situaciją domėtis pradėjo ir Lietuvos policija. Ekonomikos ir inovacijų ministerija siūlo viešbučiams, restoranams, renginiams, sporto klubams ir kino teatrams ir kitais metais taikyti lengvatinį pridėtinės vertės mokesčio tarifą. 9% tarifas baigia galioti šių metų pabaigoje. Verslas tikina pratęsti lengvatą būtina, kad išgyventų, nors ar teisinga taikyti mažesnį tarifą abejoja finansų ministerija ir kai kurie ekonomistai. Lygiai prieš metus, diskutuojant ar laikinai įvesti pridėtinės vertės mokesčio lengvatą restoranams, virtuvės šefas Tomas tada sakė, būtinai. Aš matau sąskaitas ir matau tarifus ir jau už galvos griebiuosi, kas čia atsitiko. Praėjo metai, šiandien jis sako, lengvata pasiteisino. Tikrai mes nepamatėm to juodžiausio scenarijaus, kas galėjo įvykti.
ir kad ją palikti reikia. Ribojimai baigėsi tik gegužę, elektros sąskaitos išaugo dvigubai. Susidurėm su tikrai labai rimtais iššūkiais mūsų sektoriai ir mes matom ateitį, kol kas nelabai dėkinga. Bet prieš metus, įtikinėdamas valdžiai vesti lengvatinį PVM tarifą, verslas sakė. Jeigu PVM'as nebus sumažintas, tai turėtų dar kainos didėti 15%. Bet beveik tie kainos restoranuose nuo to laiko ir išaugo, nors lengvata ir įvesta. Pas mus to tokio 14% augimas yra fiksuojamas, kuris yra gerokai didesnis negu kad Europoje. Verslas sako, tokios infliacijos numatyti negalėjęs. Taip, tai situacija jinai tikrai neišsižadu tų žodžių, bet jinai totaliai pasikeitė. Mes galime imti, aišku, atskiras pozicijas, tarkim, jeigu brangi jautiena, kaip pavyzdys, tai kaina lygiai dvigubai paaugo. Įvesta pridėtinės vertės mokesčio lengvatą dabar panaikinus, kainos kiltų dar labiau, įsitikinusi ekonomikos ministerija. Dalis sektorių džiaugiasi, kad turėdami lengvatas galėjo mažiau kelti kainus. Restoranai prašo PVM lengvatą pratęsti dar metams. Nors finansų ministerijos skaičiavimais šios sektoriaus pajamos jau didesnės nei prieš pandemiją. Visi mato pajamas, bet sąnaudų eilutė yra, kuri visą vaizdelį pakeičia, nes sąnaudos yra pakilę ženkliai. Ekonomikos ministerija sutinka. 9% lengvatinį tarifą, anksčiau numatytą iki šių metų pabaigos, siūlo pratesti iki kitų metų galo restoranams, sporto klubams, renginiams ir kino teatrams, o viešbučiams mažesnį tarifą palikti nuolat. Norime, kad jie galėtų pilnai atsistatyti ir grįžti į sėkmingą veiklą ir vėliau tęsti sėkmingai veiklą jau ir be papildomų lengvatų. Pratesimo tikslingumu abejoja dalis ekonomistų. Lengvata reiškia mažesnį valstybės biudžetą. Sakykim pagrindinius argumentus, kodėl buvo įvesta tam, kad viešbučių ir restoranų sektoriui kompensuoti dėl COVID ribojimų jų patirtus praradimus. Tas buvo padaryta. Ir premjerė, ir finansų ministerija anksčiau reiškia abejones dėl lengvatos pratesimo. Tuo metu verslas kalba apie neteisybę. Europoje didžioji dalis šalių PVM kine laiko mažesnį negu kad mes dabar turime, kuris yra kaip pagalba šiuo metu suteikta mums. Finansų ministerijos skaičiavimais valstybės biudžetas dėl lengvato šiemet neteks per 100 milijonų eurų. Opozicijai boikotuojant parlamento darbą, Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen konfliktui su opozicija spręsti sudarys dialogo grupę. Įteigė paprašiusi frakcijos seniūnų deleguoti atstovus. Tuomet opozicijos frakcijų atstovai nedalyvavo nei komitetų, nei komisijų posėdžiuose. Teigė grįšiantys, kai bus patenkinti jų vakar iškelti reikalavimai. Švietimo ir mokslo komiteto narė darbietė Ieva Kačinskaitė Urbonienė šiandien komiteto posėdį stebėjo internete. Opozicija sutarė, komitetų ir komisijų posėdžiuose kol kas nedalyvaus. Parlamentarė stebisi, kad niekam iš komiteto taip ir neparūpo, kodėl nėra opozicijos narių. Iš tikrųjų, visi sprendimai priiminėjami buldozeriu. Kad ir šiandien švietimo komitete prikviesti komiteto nariai, kurie net nėra komiteto nariai, yra pakaitiniai nariai, kadangi trūko kvorumo, dar buvo nuolatos skambinėjama, kad tik tai tas kvorumas susirinktų. Ir nepaisant to, nepasivarginta opozicijai paskambinti, pasiteirauti, kodėl jie nedalyvauja, pakviesti posėdį teisėtus komiteto narius. Matai apsimes, Kradvilė. Švietimo komiteto vadovas teigia iš anksto nebuvęs informuotas, kad opozicijos nariai nedalyvaus, tačiau pripažįsta su jais išties nebandė susisiekti. Kadangi kvorumas susirinko, tai komiteto postis įvyko. Jaučiasi, kad Seime vyksta taip vadinami galios žaidimai. Tai yra tokia gerai žinoma sąvoka ir paprastai tais galios žaidimais norima pasiekti kažkokių tikslų, bet šiuo atveju aš nelabai suprantu, kokių tikslų buvo siekiama komiteto posėdį. Nei Česlovas Olševski, nei Agnė Širinskienė neįspėja, nei Teisės ir teisėtvarkos komitete opozicijos atstovai taip pat nepasirodė, todėl posėdį teko nutraukti. Jo narys Algirdas Stončaitis vilėsi, kad situacija greitai bus išspręsta ir jis, kaip ir kiti opozicijos atstovai, grįš į komitetų darbą. Stončaitis vadovauja ir antikorupcijos komisijai. Jo teigimu, komisijos darbas be pirmininko techniškai galėtų vykti. Tačiau iš tikrųjų, prasmė tada
svarstymo, kai nedalyvauja opozicija, nu, sutikim, nu, opozicija visą laiką yra variklis tokių procesų vertinime, galbūt gilesniam vertinime, iš kitų pusių vertinime, tai be abejo, kad tai nukentėtų kokybę, bet kokiu atveju. Socialdemokratų frakcijos seniūnas teigia, kad opozicijos atstovai į komitetus ir komisijas grįž, kai tik su valdančiaisiais bus rastas bendras sprendimas. Tai yra tam tikra švelni derybų ar spaudimų priemonė, kuri vienintelė yra likusi opozicijai tam, kad būtų pasiektas kažkoks susitarimas dėl tolesnio darbo principų. Pirmiausia, kad į Seimo darbotvarkę grįžtų esminiai pagrindiniai socialinio-ekonominiai klausimai. Seimo pirmininkės šachmatų partija kol kas ne su opozicija, tačiau ėjimai politikoje tokie pat svarbūs kaip ir šachmatuose. Viktorija Čmilytė Nilsen, atsižvelgdama į opozicijos prašymą, sudarys dialogo grupės situacijai spręsti. Ji darbą, pasak parlamento vadovės, galėtų pradėti kitą savaitę. Savo ruoštu taip pat kalbėsiu su opozicijos atstovais, su frakcijų atstovais, ieškodama, na, sakyčiau, taikaus sprendimo. Ir tikrai manau, kad laikas yra jau grįžti į Seimo posėdžių salę ir mums diskutuoti apie įvairius įstatymų projektus, apie mūsų iniciatyvas, naudojant argumentus, o ne emocijas. Šiuo metu valdantieji turi 74 narius, opozicija 67. Apie opozicijos ir valdančių nesutarimus bus kalbama ir dienos temoje 21 valandą. Tarptautinė bendruomenė smerkia Rusijos remiamų separatistų sprendimą. Dviem Britų bei Maroko piliečiai kovojusiems Ukrainos pajėgose skirti mirties bausmę. Kyjivas pažadėjo dėti visas pastangas juos iškeisti į rusų karius. Tuo metu rytuose toliau apšaudant Severodonecką, Ukrainos prezidentas teigia, kad pozicija šalies kariai išlaiko, bet padėti sudėtinga. Kadrai filmuoti mažiau nei mėnų iki Rusijos invazijos į Ukrainą. Juose du Britai, Ukrainos pajėgų kariai, vaikščiantis po tranšėjas visai netoli Mariupolio, pasakojantis, kad jie čia, nes gin šalį, kuri tapusi jų namais. Jei jie peržengs sieną, turime mažiau ginklų, neturime pranašumo ore, neturime ir stipraus karinio jūrų laivyno, bet ukrainiečiai kovos. Sukruvinsime jiems nosis, tikrai tai bus. Sukruvino, tačiau abu kartu su Maroko piliečiu sugauti, o dabar ir nuteisti. Apsišaukeliškos Donecko Respublikos teismas, kuris tarptautiniu mastu nepripažįstamas, nuteisė juos mirties bausme. Nors oficialiai Ukrainos kariuomeniai priklausantys jie nuteisti kaip samdiniai, už terorizmą ir siekiai, kaip teigiama, nuversti valdžią. Sprendimą vakarai smerkia. Ukrainos ir Jungtinės karalystės užsienio ministrai šį klausimą šiandien aptarė ir telefonu. Šią savaitę Ukrainoje lankėsi ir gynybos ministras, tačiau ir spėta aptarti karių situaciją neskelbiama. Apie 2 dienų vizitą iš anksto nepranešta. Žiūrint plačiau, manau, tai gali būti agresyvesnio etapo pradžia, kai Rusai naudosės įkaitais ar pasitelks kitokius metodus, kad nusitaikytų į Ukrainai artimas ir ją kovoje su fašizmu, kovoje už laisvę remiančią šalis. Paskutinis Britų interviu netoli Mariupolio. Kokios kovos vyko čia, liudijo 8-metis Jehoras. Čia Ukrainos kariams desperatiškai stengiantis atlaikyti Rusijos pajėgų puolimą slapta rašė dienoraštį. Berniuko rašyti išgyvenimai ir juos iliustruojantis piešiniai, brangus ir širpinantis langas į tai, ką reiškia karas. Ant mano nugaros žaizda nuplyšo oda, sesiai galva praskelta, mano mama. Mama susiplėšė rankos raumenis, o jos kojoje skylė. Dabar jis su šeima Zaporižioje. Čia, taip pat Charkivos srityje, Ukrainos prezidento teigimu sėkmingai pavyksta pasipriešinti Rusijos pajėgoms. Nors per paskutinę dieną situacija fronte iš esmės nepasikeitė. Sieverodoneckas, Lisičianskas ir kiti Donbaso miestai, kuriuos okupantai dabar laiko pagrindiniais taikiniais, tebestovi. Dalis karo ekspertų teigia, kad Sieverodoneckas greičiausiai tuo įkris. Dalį Rusija jau kontroliuoja, o Ukrainos gynybos ministerijos teigimu jį ieško silpnų grandžių, kur galėtų puolimą intensyvinti.
Pasak miesto mero, šaudomo visur. Per paskutinę parą Rusijos pajėgos nusitaikė į daugiau nei 20 miestų Donetske ir Luhanske. Sugrovė bent pusę šimto namų, žuvo du civiliai. Kenčia Severodoneckas, kenčia ir aplinkiniai miesteliai. Jie apšaudė ten, kur perkame duoną. Dalis žmonių nubėgo į Rusius, kiti bėgo atgal. Daug likusių šeimų su vaikais, kiti neįgalus. Nežinau, kodėl viskas taip. Išvykti iš dalies vietų nebeįmanoma. Kai kur patekti savanoriai tebebando, tačiau ne visi nori palikti namus. Sprendimas skaudus – likti ir rizikuoti gyvybę ar palikti gimtuosius namus, nežinant, kur toliau keliauti. Evakuotis privertė gyvenimas. Esame nuolat apšaudomi. Evakuojosi ir dėl anūko. Jis manęs maldavo. Močiutė, atvažiuok pas mus. Tik, kad nežinau, kur važiuoti. Jų adresą palikau namuose. Likusiems išlikimo klausimas, maisto atsargoms senkant ir vanduo tampa sunkiai pasiekiamas. O kas laukia, taip pat nedžiugina. Okupuotose miestuose, kaip Mariupolėje, gresia choleros protrūkis. Hersone trūksta vaistų. Rytinės NATO narės, vadinamasis Bukarešto devintukas, Rusijai vardijo kaip ilgalaikę grėsmę. Lietuvos prezidentas tikisi, kad tą padarys ir visas alijansas. Gitano Nausėdos teigimu, NATO generalinis sekretorius teigiamai vertino ir Vilniuje duotus Vokietijos kanclerio pažadus sustiprinti, dabar Lietuvoje dislokuota NATO batalioną iki brigados dydžio, karių padaugėtų 5 kart. Galutiniai sprendimai dėl to turėtų būti priimti NATO viršūnių susitikime birželio pabaigoje. NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas jau pažymėjo tą faktą, kad mūsų susitarimas, mano bendras komunikė su Olafu Šolcu, Vokietijos kancleriu, suteikė galimybę Lietuvai tikėtis didesnio Vokietijos karinio dalyvavimo mūsų šalyje. Ir tai buvo priimta labai pozityviai NATO. Jungtinių valstijų kongreso komitetas tiriantis praėjusių metų sausio 6-osios Kapitolijaus šturmą per pirmąjį surinktos medžiagos viešą klausimą apkaltino Donaldą Trumpą bandymų įvykdyti perversmą. Kelias valandas vykusiame televizijos renginyje pateikta nauja filmuota medžiaga bei liudėjimai apie įvykius prieš šturmą ir per jį. Vieši klausimai turėtų baigtis iki rudens, tačiau oficialių kaltinimų pateikimo iš komiteto nesitikima. Žadama pateikti tik rekomendacijas, kaip gerinti rinkimų įstatymą, siekiant užtikrinti saugų balsavimą. Protestuotojų ir policijos susirėmimas. Šios filmuotos medžiagos viešumoje dar niekas nematė. Ir bėgantis kongreso nariai. Visa tai dalis kruopščiai suplanuoto televizijos šou, rodyto prestižiniu laiku, siekiant pritraukti milijonus. Pirmieji klausimai nubrėžia liniją, ko galima tikėtis ateityje, pateikiant vis daugiau įrodymų surinktų atliekant Kapitolijų šturmo tyrimą. Demokratas, komiteto pirmininkas Tiesmukas, dėl Kapitolijų šturmo, dėl smurto kaltas Donaldas Trumpas. Sausio 6-oji buvo bandymo įvykdyti perversmą kulminacija. Tai įžūlus bandymas, kaip po įvykių rašė vienas asmo nuversti vyriausybę. O smurtas nebuvo atsitiktinis. Tai buvo paskutinis Trumpo desperatiškas mėginimas stabdyti valdžios perdavimą. Parodysime įvykius dariusius įtaką Kapitolijų šturmui ir tam, kas vyko tomis valandomis, teigia komiteto pirmininko pavaduotoja, su televizijos dramos pažadais. Išgirsite, ko dar negirdėjote. Išgirsite liudijimą, kad prezidentas nenorėjo numalšinti riaušių, nenorėjo prašyti protestuotojų pasitraukti. Išgirsite, kad Trumpas žinojo, kaip riaušininkai skanduoja raginimus pakarti Maiką Pensą. O prezidentas į tai atsakė, gal mūsų rėmėjai turi gerą idėją. Ir Maikas Pensas to nusipelnė. Maikas Pensas per šturmą buvo kongrese. Trumpas pyko, kad Pensas nepakluso nurodymams nepatvirtinti Joe Bideno pergalės. Komitetas akcentavo, kad nuolat kartuojami Trumpo melai, nevarinkimai pavaukti ir paklojo pagrindą smurtui. Parodyti ir įrodymai, kad artimiausių buvusio prezidento aplinko žmonės šiais melais netikėjo. Aiškiai pasakiau, kad nesutinku su mintimi, kad rinkimai buvo pavaukti. Pasakiau prezidentui, kad manau, jog tai kvailystė. Šis argumentas, kuris įtikino ir Donaldo Trumpo dukrą. Tai paveikė mano suvokimą. Gerbiu generalinį prokurorą, todėl priėmiau, ką jis sakė.
Komiteto pateiktoje vaizdo medžiagoje ir radikalios dešinės ekstremistinės grupuotės, jų rengimas išturmuoti Kapitolijų. Tai medžiaga, kurią pateikė britų dokumentinių filmų kūrėjas, dokumentavęs grupuotę Proud Boys. Filmavau, kai protestai virto riaušėmis, o tada šturmu. Mane nustebino grupės dydis, pyktis ir nešvankybės. Jo medžiaga komiteto teigimu turėtų iliustruoti, kad radikalios grupuotės planavo šturmuoti Kapitolijų, o juos paskatino prieš tai girdėti Trumpo žodžiai. Iliustruoti įvykius pakviesta ir tai išgyvenusi policininkė. Galiu prisiminti, kaip užgniaužė kvapą, ką mačiau priminė karo zoną, ką mačiau tik filmuose. Pareigūnai ant grindų, kraujuojantys, draugai kruvinais veidais, tai buvo skerdynės, chaosas. Pats Trumpas tyrimą vadina neteisėtų, respublikonai šmeišto kampaniją ir teigia, kad demokratai dėmesį kreipė ne ten, kur turėtų. Partija palaikantis kanalas Fox News buvo vienintelė didelė televizija netransliavusių komiteto klausimų. Šiandien aš kreipiuosi į kolegas respublikonus, kurie gina tai, ko ginti nereikia. Ateis diena, kai Trumpo neliks, tačiau jūsų gėda nedings. Raginimai nepamiršti ir su įvykiais gyventi turinčių ašaros. Sausio 6-osios įvykiai pareikalavo 5 gyvybių. Daugiau nei 15 tūkstančių abiturientų laikė matematikos egzaminą. Moksleiviai teigia, šiais metais jis sunkesnis nei pernai, jiems pritarė ir švietimo ekspertai. Jų teigimu, maksimalų balų skaičių gali surinkti mažiau moksleivių ir primena apie pastarosius metus abiturientams kliuvusius iššūkius. Man tai viskas buvo sutidingu iš tikrųjų, nes aš geometriją iš vis nežinau, čia visur geometrija. Abiturientų nuostaba po matematikos egzamino. Aš galvoju, kad bus daugiau gal procentų, gal ten progresijų, bet ne geometrija tikrai. Nustebino ne tik geometrija, bet ir vektorių užduotis. Vektoriai mane nežinau, nes aš jų jau neprisimenu. Ir dar buvo pas mus karantinas labai ilgai, tai mes tada jos mokėm, tai dabar nežinau, kaip ten bus, viskas blogai. Dalis tvirtina, pernai egzaminas buvo lengvesnis, šiemet sunkus. Šiais metais man rodos, kad sunkiausias egzaminas, nes dariau pas korepetitorių egzaminas, tai buvo truputį lengviau. Atvirai nebuvo, kokio aš tikėjausi. Manau, galėjo būti sunkesnis ir, sakyčiau, galbūt išlaikymą. Jam buvo nesunkus, man tai buvo baisiai sunkus. Ne baisiai, bet sunkus buvo. Reikėjo viską pasikartot. Pavyzdžiui, vakar pasikartojo tikimybės ir buvo visa šita tema, atstumai tarp taškų. Bet tie, kurie mokėsi pastoviai, tai tikrai galėjo prašyti gerai. Matematikos ekspertai sako, šį kartą abiturientų nuotaikos dėl egzamino pagristos, nes egzaminas iš tiesų buvo sudėtingesnis ir gali būti surinkta mažiau maksimalių balų. Turbūt sunkus egzaminas yra labai geram įvertinimui. Na ir truputį sudėtingesnis negu toks vidutinis, bet kad kažkoks labai neįveikiamas, to negalėčiau pasakyti. Specialistai sako, kad koja galėjo pakišti specifinės temos net ir lengvuose uždaviniuose, jų abiturientams kliuvo nemažai. Temos nebuvo visai elementarios, buvo ir išvestinių, buvo ir geometrijos tam tikrų dalykų, kur jeigu mokinys jų nežino, nėra susipažinęs su tomis temomis, arba jos yra sudėtingesnės ir jis jas lyg ir atmetė, kad šitų nespręsiu, šitoms nesiruošiu. Švietimo ekspertai primena ir apie pastaruosius metus gimnazistams tekusias nepalankias mokymosi sąlygas, pandemiją ir nuotolinį mokslą. Sako, 1,5 metų matematikai turi labai didelę įtaką. Kada jau reikėjo mokiniui kažkokios tai atsakomybės imtis dėl galimo sunkumo mokymosi, o matematika nuotoliniu būdu mokytis ypač sunku, tai tie, kurie, tarkim, samdė korepetitorius kelių metų bėgyje per tą pandemiją, tai jiems neturėtų būti problemų. Buvo lengva, bet nepavyko viską padaryti, taigi sutiksim kariuomenėje. Pasak ekspertų, bandant užkamšyti matematikos spragas, pirmiausia reiktų pradėti nuo matematikos mokymo politikos keitimo, mokytojų rengimo, skirti dėmesį matematikos mokymui jau nuo pradinių klasių
Išvelgiama ir visuomenės požiūrių į matematiką problema, mat dažnai dėmesys skiriamas tik tiems vaikams, kuriems gerai sekasi matematika. Sako, mokiniai parodė prastus rezultatus, kalti mažiausiai. Sakoma, kad va, dabar tokia yra karta, kad jie dabar nebegali įrodinėti, tarkime. Tai mano įsitikinimo yra ta, mes patys padarėm. Reiktų vengti frazių, tokių kaip mes esam dažnai girdim tokias frazes kaip mergaitėms nesiseka matematika, arba tu esi labiau humanitaras. Vaikui iš karto pateikiama tokia lyg ir informacija, kad čia ne jam, čia yra per sudėtinga. Pagrindinės sesijos egzaminų rezultatai bus paskelbti iki Liepos 12 dienos. Į LRT girdį kreipėsi Kauno rajono Juragių gyventojai, kurie priešinasi savivaldybės planams statyti grupinio gyvenimo namus psichikos negalę turintiems žmonėms. Valdininkai sako, gyventojų nerimą suprantantys ir tikisi, kad suteikus daugiau informacijos nerimo bus mažiau. Tokių namų Lietuvoje yra per pusšimtį ir pertvarkant socialinės globos įstaigas jų planuojama kurti daugiau. Juragiai keliasdešimt kilometrų nuo Kauno. Nedidelės gatvelės miestelio centre gyventojams šios dienos neramios. Sako, netikėta buvo savivaldybės žinia, kad čia bus statomi grupinio gyvenimo namai. Juose planuojama gyvens apie 10 protų ar psichikos negalią turinčių žmonių. Pavojus, žinoma, pavojus nėra saugu. Vis tiek tu nežinai, ką jisai galvoja, ką jisai gali padaryti. Žmonės praktiškai visi nusiteikia prieš, nes viskam yra savo vieta. Aš skaitau, kad belė ką statyti centre, tai negalima, nepasitarus su žmonėm iš vis, taip gaunasi, kad viskas slaptai vyksta. Kauno rajono savivaldybės klipus grupinio gyvenimo namams nupirko ir Užliedžiuose bei Raudondvaryje. Dairosi dar vienas klypo. Savivaldybės atstovai sako, suprantantys gyventojų nerimą ir tikisi, kad susitikimuose pavyks rasti sutarimą. Į grupinio gyvenimo namus keliami tik tai tie, kurie gali gyventi bendruomenėje, kurie nėra turėję reikalų nei su teisėsauga ir kurie sėkmingai gyvena ir dabar dar kai kurie net yra, kad gyvena savo šeimose, bet tiesiog ugdant jų savarankiškumą, kad ir palengvinti jų artimųjų šeimos gyvenimą. Kauno rajone tokie grupinio gyvenimo namai būtų pirmieji. Šie Kaune Šilainiuose veikia jau penktus metus. Namuose visada būna socialinė darbuotoja arba jos padėjėja. Gyventojai patys tvarkosi, važiuoja į socialinės dirbtuves, mokosi. Pasak socialinės darbuotojos, su kaimynais konfliktų nėra. Tokių labai didelių glaustų bendravimų, kad vat, svečius eit, kažką tokio irgi ne, bet kad mus atstumtų, to tikrai nejaučiam. Nes jeigu susitinkam gatvėje ir pasikalbinam, ir vat, turi mažų čia ir vaikų, ir su vaikus mūsų labai mėgsta jau ten ir pakalbinti, ir tikrai labai maloniai. Pertvarkant socialinės globos įstaigas įkurti 54 grupinio gyvenimo namai. Socialinės apsaugos ir darbo viceministrė sako, beveik visus juos statant sulaukta bendruomenių pasipriešinimo. Procesas yra įsivažiavęs ir na, žmonės, tie kaimynai, kurie turi savo kaimynystėje negalę turinčių žmonės, iš tikrųjų tik laimi ir nepatiria ir tie stereotipai po truputėlį sklaidosi, bet labai lėtai. Tęsiant pertvarką per 8 metus žmonėms su psichikos negalia planuojama sukurti apie 2000 vietų grupinio gyvenimo namuose ir apsaugotame būste. Tačiau, pasak ministerijos, planus gali pristabdyti ne tik bendruomenių pasipriešinimas, bet ir brangstančios statybos, darbai bei nekilnojamasis turtas. Lietuvos mokyklose prasidėjo pilietiškumo ir gynybos pagrindų kursai. Projekte dalyvauja 10 mokyklų devintokai, jie mokosi iš gyvenimo pagrindų, bendrosios saugos, teikti pirmąją medicinos pagalbą. Nuo kitų metų pavasario tokie kursai bus organizuojami visų šalies mokyklų 5-10 klasių moksleiviams. Reikia pakelti dėlų aukštų, nuleisti žemiau. Tavo kūnė turi būti štai čia.
Alytaus Putinų gimnazijos devintokai pirmą kartą supažindinami su pneumatiniu ginklu. Aiškinama, kaip saugiai su juo elgtis, kokios gali būti šautuvų padėtys, kaip įlaikyti, tiksliai pataikyti į taikinį. Supažindinimas su ginklu ir saugaus elgesio taisyklės – tai vieni iš daugelio užsiėmimų organizuojant pilietiškumo ir gynybos pagrindų kursus. Moksleiviai mokomi pasistatyti palapinės, surišti mazgus, sukurti laužą iš gyvenimo pagrindų. Pasiėmat pirmiausiai į kairę ranką ir pasitą kilpą ir maždaug apie 30 cm 40 pasiliekate tokį galą. Toliau, su dešinė ranka įmo mazgą už suku, apsuku ir pro šitą pusę įdedu. Užviršimas įvyksta ir gaunate 8 mazgą. Gavę teorinių žinių, moksleiviai išsiruošė į žygį ir išgyventi mokėsi lauko sąlygomis. Arba visada galit tą maišelį pasilikti sau ir panaudoti, tarkim, yra viduje dar taip pat užtraukėjas, tas lietuviškai vadinamas, ane, su kuriuo galite užtraukti maišelį ir laikyti kažką sandariai sausai jame, tai pavyzdžiui, nežinau, tas pačias kojines ar kažkokią mažą maikutę, jeigu norite išlaikyti daiktą sausą. Kursai vyko 3 dienas. Putinų gimnazija pasirinkta, nes čia veikia 4 šaulių klasės. Tačiau dalyvauti šaulių veikloje pageidauja ne visi moksleiviai. Mažėja mokinių fizinis aktyvumas. Tas yra skausmingai ir sveikatos prasmėmis įvairiausiomis ir mūsų į visas veiklas jau pasižiūrime. Šita stovykla, ko gero, ir loginį mąstymą ugdo, nes ir mazgų rišimas, ir palapinės statymas, ir tam tikrų čiuožynių susikonstravimas. Tai yra inžinerija plus logika, matematika. Per 3 savaites pirmosios medicinos pagrindų, civilinės saugos, maisto gaminimo lauko sąlygomis išmoks dar 9 mokyklų kituose regionuose moksleiviai. Jeigu, pavyzdžiui, Rusai kažkada užpultų Lietuvą, tu žinoti, ką daryti. Kad nepanikuoti, jau žinoti, ką daryti. Ir žinoti, kas sirena reiškia. Labai daug žinių davė, kaip panaudoti tuos įrankius visokiausius, kas yra tuose išgyvenimuose dėžutėse, kaip pasišildyti sausiaką, tą sausą davinį. Išmokom, kaip ir laužą kurti. Esu nusistačius jau gan senai vieną profesiją, tai policininkė, bet metams bėgant, lankant šaulius, kažkaip kilo idėja tiek nuo senelio, tiek nuo visų kitų draugų būti karininkė, eiti į karo akademiją arba pasienį. Kursus organizavusio Šaulių sąjungos atstovas sako, kad ugdyti atsakingą ir pilietišką asmenybę šiandien kaip niekad aktualu. Manau, kad tai yra geras dalykas. Ir galėtų tas įbūti visose mokyklose įvesta. Gal ateityje įvesia kaip ir privalomą pilietinį ugdymą. Švietimo mokslo ir sporto ministerija atnaujinus ugdymo programas, pilietiškumo ir gynybos kursus kitame pavasarį planuoja organizuoti 5-10 klasių moksleiviams. Nuo 23-ųjų ministerija 1-10 klasių moksleiviams rengia gyvenimo įgūdžių programą. Dabar dienos tema, po jos matysite. Ukrainiečių moterų liudijimais prasidėjo renginių ciklas nacionalinėme dramos teatre, skirtas Ukrainai palaikyti. Naujas puslapis Lietuvos ledo ritulio istorijoje, kuriamas bendras čempionatas su Latvija. Labas vakaras, šią dienos tema studijoje dirbu aš, Raigardas Musnickas. Po vakarykščio Seimo opozicijos demaršo, kai pusė parlamento išėjo posėdžiauti atskirai, Seimo pirmininkė pranešė, kad būriama dialogo grupė, kuri padėtų rasti sutarimą tarp valdančiųjų ir opozicijos. Ar įmanoma sutaikyti konfliktuojančias pusės, apie tai šiandien ir pakalbėsime dienos temoje. Ir šiandien su mumis 2 Seimo vicepirmininkai, Jurgis Razma, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narys ir Andrius Mazuronis, darbo partijos narys. Sveiki. Sveiki, gyvi. Labas vakaras. Pone Razma, tai kodėl Mazuroniui neleidžiate vesti Seimo posėdžio? Na, man atrodo, jau per daug mes dėmesio skiriam tam pirmininkavimo pakeitimo nesusipratimui. Kai vakar posėdžių salėje ta problema buvo iškelta, man atrodo, viską nuoširdžiai paaiškinom, kad tas grafikas buvo skirtas tam atvejui, jeigu opozicija griežtai boikotuotų Seimo posėdžius, kažkaip tada turi juk pirmininkauti valdančiųjų atstovai. Buvo atsiprašyta, nes iš tikrųjų išsiunčiant tą pakeistą grafiką nebuvo paaiškintos tos aplinkybės ir ten valandai kitai, suprantama, tai galėjo sukelti opozicijos atstovų nepasitenkinimą.
Bet iš kitos pusės, su posėdžių atstovai, nu, vis dėlto turėtų sąžiningai pasakyti, kad tą atskirą posėdžiavimą buvo suplanavę anksčiau, iki to naujo grafiko pasirodymo, nes išsiaiškinom, kad salė kovo 11-osios buvo užsakyta dar prieš dieną, 3:30, trečiadienį. Taip, kad čia tuo pirmininkavimo buvo gal perdėtai mojuojama tam tikrą laiką. Tai ruošėtės maištų iš anksto? Ne, nesiruošėm, iš tiesų buvo kaip svarstomas, kaip variantas, kaip galimybė atlikti tokį veiksmą. Galutinių sprendimų tikrai nebuvo padaryta ir salė buvo užsakyta tam atveju, kad jeigu vis tik bus priimtas toks sprendimas, kad nepasirodytų staiga, kad ta salė yra užimta, kad ten kažkokie renginiai vyksta ir panašiai, tai tik dėl to buvo iš anksto užsakyta. O dabar, ką sako Jurgis Razma apie tą iš ankstinį pasiruošimą, tai tikrai ne taip buvo, nes frakcijų seniūnai, opozicinių frakcijų seniūnai dieną prieš būdami pasėjimo pirmininkė tikrai neindikavo to, kad mes nedalyvausim posėdžiuose, kad mes nebūsim, juolab jie negalėjo nieko sakyti už Seimo vicepirmininkus deleguotus nuo opozicijos, kad mes atsisakysim vesti posėdžius ir panašiai. O jeigu jau buvo norėta pasiruošti tam atveju, jeigu iš tikrųjų toks variantas atsitiks, tai tikrai nebuvo būtina tuos grafikus koreguoti, juos išsiuntinėti ir pagal juos pradėti toliau posėdžius. Tai akivaizdu, kad tai tas grafikų korektūra, ji buvo pasiekmė to, kad Jonas Jarutis, pirmininkaudamas posėdžiui dėl Žemės ūkio ministro Navicko interpeliacijos, sutiko padaryti pertrauką, kai opozicija prašė, pirmininkaujantis, jis turėjo pagal statutą galimybę ir to daryti, ir to nedaryti, jis pasirinko padaryti pertrauką ir natūralu, kad matyt, valdantieji dėl to užpyko ir iš tolimesnių pirmininkavimų išbraukė visus opozicijos atstovus. Ponė Razma, Seimo pirmininkė pranešė, kad kuriama dabar jau dialogo grupė. Ką ji galėtų nuveikti jūsų akimis žiūrint, ar jinai spręstų konfliktą? Na, vienu sakiniu aš dar atsakysiu į kolegos čia samprotavimus. Tai jeigu ir buvo tų problemų dėl pirmininkavimo keitimų, po to, kai salėje visiems girdint buvo atsiprašyta ir buvo pasakyta, kad galioja senasis pirmininkavimo grafikas, tai juk nebuvo jokių pretekstų toliau išeiti jums iš Seimo posėdžių salės, jeigu tik tai buvo problema. Tai dabar dėl dialogo grupės pastebėsiu, kad tikrai Seimo pirmininkė šiuo atveju labai greitai sureagavo į opozicijos siūlymą ir pranešė, kad kuriama dialogo grupė. Na, dialogo tarp pozicijos ir opozicijos niekada nebus per daug. Na, šiaip ar taip, kai yra tas dabar atsiskirimas, negali neigti, matyt, tam tikrų problemų esama. Jeigu iš abiejų pusių bus nuoširdus siekis tą dialogą vystyti ir įsiaiškinti visas problemas, tai aš manau, kad neužilgo išeisim iš to nesusipratimo ir atsiskirimo. Pone Mazuroni, Seimo sekretoriato duomenimis šią kadenciją opozicijos iniciatyvų užregistruoti 357 įstatymų projektai, 250 pateikti, iš jų net 146 projektai jiems pritarta po pateikimo. Taigi, po pateikimo pritarta daugiau nei pusėje opozicijos projekto, jūs sakote, kad valdantieji jūsų negirdi. Tai kaip yra iš tikrųjų? Aš nesakau, net šiandien ryte jūsų laidoje, aš sakiau, kad dėl įstatymų projektų galimybės pateikti darbotvarkę, tikrai aš asmeniškai jokių problemų nematau ir šito vietoje reikia sakyti sąžiningai, valdantieji tikrai įtraukdavo visais tais atvejais, kai pagal statutą tą turėdavo įtraukti. Tik problema yra ta, kad didžioji dalis tų projektų, kuriem yra pritarta, jie nėra esminiai, jie yra, nu, kaip sakyti, tam tikri tokie opoziciniai, menkaverčiai projektai, jeigu taip galima pasakyti, o tie esminiai, kur buvo teikti opozicijos, tai yra tie, kurie padėtų spręsti ir tas infliacinės problemas dabar ir tai, kad makroekonominiai Lietuvos rodikliai yra blogiausi visoje Europos Sąjungoje ir tai, kad iš tiesų tie iššūkiai ekonominiai, su kuriais mes susidurėm, yra praktiškai nesprendžiami arba sprendžiami pavėluotai. Visos šitos iniciatyvos, jos buvo nužudytos dar pačioje pateikimo stadijoje, net neleidžiant tais klausimais pradėti diskusijos. Tai mes ir sakom opozicija vieningai, kad mes manom, kad ekonominiai klausimai, kurie šiai dienai yra nepaprastai svarbus, matant tiek kūro kainas kylant 10%, tiek maisto prekių kainas kylant kartais, o net nebe procentais, šildymo energetikos resursų kainas ir paslaugų kainas ir panašius dalykus, mes norim kaip galima greičiau grįžti prie tos ekonominės darbotvarkės, bandyti diskutuoti tais svarbiais klausimais, kuriuos Lietuva privalo įgyvendinti, nes didžioji dalis ES valstybių jau įgyvendina tikrai ne pirmąją antiinfliacinį paketą, bent keletą tų infliacinių paketų ir taiko ženkliai daugiau priemonių, kurios padėtų kovoti su tais neigiamais ekonominiais reiškiniais, nei kad Lietuva. Už tai mes ir sakom, kad mes turėtumėm kaip galima skubiau grįžti prie tų klausimų.
Pone Razma, tai vis dėlto kiek tikėtina, kad valdantieji atsižvelgs į opozicijos reikalavimus, nes opozicija reikalauja ne tik žemės ūkio ministro Kęstučio Navicko atsistatinimo, tačiau iš pavasario sesijos išbraukti visuomenės skaldančius projektus, turbūt čia turima partnerystės ir narkotinių medžiagų dekriminalizavimo įstatymas ir taip pat dėl Vytauto Landsbergio irgi opozicija nepatenkinta. Tai jūs imsite tą daryti, jeigu opozicija primiktinai to reikalaus? Nežinau, kaip čia mes apsispręsim, kol kas tų projektų ir nėra darbo tvarkiai. Kita vertus, šitos klausimus opozicija seniai kelia, bet dėl to nesirinkdavo atskirai posėdžiauti. Bet grįžtant prie kolegos pasisakymų, na, aš nenorėčiau taip sumenkinti tų opozicinių projektų apie 150, kuriems Seime buvo pritarta, kad jie čia tokie kažkokie menkaverčiai, antrarūšiai. Aš manau, kad opozicijos atstovai tais projektais siūlo spręsti konkrečias realias problemas. Ir džiaugiuosi, kad ir paskutiniam posėdį mes jau priėmimo stadiją pasiekėm su dviem opozicijos projektais. Tai Laimos Nagienės vaikų išmokų įstatymo nauja redakcija ir Luko Savicko profesinio mokymo įstatymo pataisos. Taip, kad aš užtikrinu, kad į opozicijos projektus mes žiūrim dėmesingai. O kur kolega minėjo, kad nepritarta tiem projektams, sakykime, dėl PVM lengvatų ar kai kurių kitų ekonominių dalykų, tai reiktų pastebėti, kad šitoj vietoj jau susikerta opozicijos ir valdančiųjų požiūris, kaip tas problemas spręsti. Ir negali visų siūlymų čia priimti, nes biudžeto galimybės ribotos. Mes rinkomės tą žmonių pajamų didinimo kelią, o ne PVM lengvatų kelią. Ir į tai sukoncentravom biudžeto galimybės. Bet jeigu rudenį, kaip įsivaizduojam, bus toliau svarstomos pagalbos priemonės žmonėm, tai dar kartą tikrai bus galima įsiklausyti ir ką siūlo opozicija, kad kartu mes su biudžeto pataisom visus variantus nuoširdžiai įvertintumėm. Pone Mazuroni, jūs sakote, jeigu bus neatsižvelgta į siūlymus opozicijos, tai gali atsirasti nauja koalicija. Čia rimtai jūs taip svarstote, iš ko jinai gali? Kad jeigu bus neatsižvelgta į opozicijos siūlymus, žinoma, aš suprantu, kad tie siūlymai yra labai plataus spektro, dėl visų, dėl jų reikia diskutuoti su valdančios daugumos atstovais, suprantu, kad pinigai ant medžių neauga, vieniem galima pritarti, kitiem ne, tačiau tai, kad yra problemų ir kad tas problemas reikia spręsti sėdant prie bendro stalo, tai iš tiesų yra faktas. Ir ta situacija dabartinė, kai Seimas toks yra susiskaldęs ir dirba dviejose atskirose patalpose, netenkina nei valdančiųjų, nei ir opozicijos. Lygiai taip pat mes nejaučiam didelės satisfakcijos posėdžiaudami taip, kaip mes dabar posėdžiaujam. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad ta darbo grupė yra sudaryta, o jeigu ji vis tik nepadės pakeisti valdančiųjų požiūrio į opoziciją ir tai, kaip Seime vis tik reikėtų sklandžiau dirbti, tai natūralu, kad iš tiesų tas toks elgesys jis yra iš valdančios daugumos lyderių ne tik į opozicijos, bet ir kai kuriuos valdančios daugumos atstovus, kurie iš tiesų yra pakankamai stipriai nepatenkinti ir visas šitas procesas pastarosios savaitės jis katalizavo du dalykus. Tai suvienijo opoziciją ir suaktyvino tų nepatenkintų, jeigu taip galima pasakyti, bendradarbiavimą arba pašnekesius su opozicijos atstovais. Ir jeigu nieks nesikeis, tai aš netmetu galimybės, kad artėjant rudeniui gali net ir valdančios daugumos struktūrą pasikeisti pakankamai reikšmingai. Pone Razma, ar jums žinoma, kad, sakykime, kas nors iš valdančios daugumos susijungtų su opozicija ir galbūt suformuotų naują daugumą? Ne, tikrai tokių faktų nežinau ir nematau jokių požymių, kad taip galėtų būti, kad opozicija gali puoselėti tokias viltis. Nu, žinoma, taip gali būti, kadangi mes neprieštaraujam, kad atskiri mūsų valdančių frakcijų atstovai kartais balsuotų kitaip, negu yra sutarta daugumos, tai jie gali matyti tuos atskirus skirtingus balsus ir svajoti, kad galbūt tie žmonės gali ateiti į opoziciją, bet matom, prabuvom 1,5 metų ir mūsų koalicija laikosi labai darniai, nežiūrint to, kad esam skirtingi. Čia buvo visokių sąmokslo teorijų, kad štai Laisvės frakcija gali pabėgti į tokią atskirą opoziciją, kai jiem jautrus projektai nepraėjo. Dabar turbūt minimi tie liberalų sąjūdžio atstovai, kurie galbūt norėjo šiek tiek palaikyti interpeliaciją žemės ūkio ministrui. Bet čia tai yra tokie einamieji momentai, kurie, manau, nesukelia
esminių pokyčių koalicijoje. Labai trumpai. Gerbiamas Jurgi, aš tik vieną tokį retorinį turbūt klausimą. Kaip jūs įsivaizduojat, kaip reaguoja jūsų koalicijos partneriai, kai gavę, pavyzdžiui, kad ir biudžeto finansų komitete išgirdę apie nekilnojamo turto mokesčio iniciatyvą ir paklausus, reiškia, jūsų vadovaujamos finansų ministerijos atstovų, kodėl šitokie projektai teikiami nesuderinus su koalicijos partneriais? Atsakymas iš jūsų atstovų yra: gerbiamas Vytautai, nekrūpčiokit, o darykit tai, ką mes pateikėm, ir balsuokit už tai, ką mes pateikėm. Ne vieta kelti klausimus. Nu, tai užduokit tą klausimą savo ir atsakymą. Retorinis klausimas, mes jau jį nebespėsim atsakyti, kadangi jis retorinis tiek šiandien dienos temoje. Jurgis Razma ir Andrius Mazuronis buvo laidos pašnekovai. Ačiū visiems uždėmesi. Toliau Panorama. Nacionalinis dramos teatras pradėjo renginių ciklą skirtą Ukrainai palaikyti. Pirmasis režisieriaus Oskaro Koršunovo ir aktorių projektas pagal Ukrainos moterų pasakojimus Liudijimai. Nacionalinėme dramos teatre vykstant jo rekonstrukcijai didžiojoje salėje nevaidinama jau 5 metus. Jie tvirtai ypatingai progai. Čia įvyko pirmasis renginių ciklo skirto Ukrainai palaikyti vakaras – Liudijimai. Pasak režisieriaus Oskaro Koršunovo, ukrainiečių moterų liudijimai apie karo žiaurumus asmeninius sukrėtimus perteikti aktorių itin paveikus būtent sugriautoje erdvėje. Tos istorijos labai arti mūsų. Ir dėl to tai vyksta didžiojoje scenoje, kuri dabar atrodo vos ne kaip Azovstalė, kur kiekvienam teatro žmogui širdis sudriva, kai pamato vietoj scenos katlovaną. Režisierius sako, nors niekada nebuvo dokumentinio teatro mėgėjas, tačiau dabar vykstant karui, dokumentiniai pasakojimai tikros istorijos turi būti išgirstos. Tiesiog nėra kitos jau išeities. Tiesiog statyti ten klasiką, iškoti analogijų, metaforų, taip pat atsirado toksai sumanimas, nes nieko nedaryti irgi negali. Teatras turi kažką daryti ir gimė tokia idėja kalbėtis tiesiog su tom moterim, kurios čia bėgo, atsirado. Dabar tai vadinasi Liudijimai ir matyti tinkamiausias pavadinimas. Anastasija, 24 metų moteris. Ukrainiečių moterų pasakojimus liudijo 8 aktorės – Vaiva Mainelytė, Rasa Samolytė, Neringa Bulotaitė, Diana Nevičiūtė, Jovita Balčiūnaitė, Donata Kielaitė, Elzė Gudavičiūtė, Jurga Kalvaitytė. Aktoriams pavyksta būtent nevaidinti, negeroizuoti, nepoetizuoti, ne dar kažkaip, o būtent liudyti. Akivaizdu, kad naratyvai bus kuriami kaip platformos, tos didžiosios istorijos, kaip platformos naujoms propagandoms. Ir kuo dabar Rusija labai užsiema ir taip toliau. O juk tikroji istorija lieka tų, kaip šventam rašte parašyto, mažutėlių širdise, lūpose, jų atminti. Tai dėl to čia tie ir tekstai, jie nebuvo, kaip tai, jie buvo užrašinėjami, ten diktofonus kartais ne, bet jie nebuvo kažkaip užrašyti, po to išmokti, tiesiog aktorius čia pat bando prisiminti, kas buvo joms pasakota, ir tai pasakoti. Ir tai duoda, aišku, tam stiprų tokį autentiškumo jausmą. Iki Kievo centro nuo Bučos 23 km. Liudijimai, sako Koršunovas, spalio mėnesį planuojama virs spektakliu, o kitą sekmadienį vyks 2 teatro renginių ciklo Ukrainai palaikyti dalis, kurią inicijuoja aktorė Elžbieta Latėnaitė. Kiti šio ciklo susitikimai teatro erdvėse numatyti rudenį. Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre choreografų Mariaus Pinigi ir Adriano Karlo Bibiano judesio spektaklis Kūnai. Paskutinėje šio sezono premjeroje 10 skirtingų kartų aktorių kalbės ne balsais, o kūnais. Juozo Miltinio dramos teatro laboratorijos duris atsiveria pokyčiui, transformacijai ir ritualui. Judesio spektaklyje Kūnai choreografas Marius Pinigis žiūrovams siekia suteikti galimybę kūną suvokti kaip instrumentą, galinti kalbėti ir reikšti mintis. Premjera nesiremė jokią pjesę, čia nėra dramaturginės linijos, jie tampa idėja – kūniška komunikacija. Norime to ar nenorime, mes ateiname su vienokiu ar kitokiu kūnu ir tiesiog jame gyvename ir tai yra mūsų namai, tai tiesiog kaip ir savo namus, ar ne, mes arba prižiūrim, arba apleidžiam. Tai man atrodo, kad mes labai susirūpinę išorinių fasadų jo, bet kaip komunikuoti kūnais, tai buvo įdomiausia tema, ypatingai teatre.
Šiame spektaklyje aktorių uždavinys priversti kūną kalbėti. Skirtingų kartų aktoriams teko žengti į jiems naują formą, kur muzika yra svarbesnė nei veido išraiškos ar balsas. Tai yra savotiškas iššūkis, savotiški atradimai, savotiškas savo kūno pažinimas, nes kai kada tu net nustembi, kad tavo kūnas pasirodo, na, ir be tavęs turi emocinę tam tikrą atmintį. Visi 10 žmonių, kurie dirbo, tikrai labai patobulėjo, nepriklausomai nuo to, kur buvo to judesio praktikoj, bet visi žengė tikrai labai didelį platų žingsnį į priekį. Tai, kas visai buvo nesusipažinęs, galbūt atrado tą raišką, o tas, kas buvo šiek tiek daugiau susipažinęs, tai labai patobulėjo. Bent jau tai ant savęs tikrai labai jaučiu savo kūną. Marius Pinigis sako, su profesionaliais šokėjais dirbti lengviau, tuo tarpu repeticijos su neprofesionalais didesnis išbandymas, nes jie nėra įvaldę kūno judesių. Kita vertus, judesys jiems nėra tapęs mechaniškas, monotoniškas, taip išryškėja jų santykis su kūnu, kuris yra svarbesnis nei technika. Man atrodo, tas toksai masės jausmas, tai mum padėjo, tiesą pasakius, išgauti tą judesio pojūtį, tokios energijos. Ir tu pradedi mažiau kvestionuoti, ta prasme, ar jie profesionalai ar ne. Aišku, mes per 3 mėnesius tikrai nemažai pastangų įdėjom į jų fizinę kondiciją. Choreografų Mariaus Pinigio ir Adriano Karlo Bibiano judesio spektaklis Kūnai yra paskutinioji Juozo Miltinio dramos teatro šio sezono premjera. Toliau eteryje Dovilė Šeduikytė ir sporto naujienos, o portale LRT LT apie tai, kaip atostogaujant Nidoje netyčia neprisijungti prie rusiško mobiliojo tinklo. Ramaus vakaro. Labas vakaras. Lietuvos krepšinio rinktinės treneris Kazys Maksvytis pasirinko 15 žaidėjų pasaulio čempionato atrankos rungtynėms su Bulgarija ir Čekija. Jame 2 NBA klubams priklausantys žaidėjai Ignas Brazdeikis ir Arnoldas Kulboka.